stengiamės iš visų jėgų ir vyrai, aš manau, atidavė viską, ką galėjo ir laimėjom. Čia tik tai kol kas tik pradžia, taip kad toli gražu. Atsiliko Tūgio, o kuo pranokot? Kaip? Atsiliko Tūgio, o kuo pranokot? Manau gynyboje reikimų momentų apsidengėm. Sprendimai buvo mūsų polime tokie, kaip pasakytų, mes juos išpildėm gerai. Ir tai davė rezultatą ir žodžiu, kiekvieną kamulį kovojom pabaigoje. Kada daugiausiai nervų buvo? Antrame kelinėje, kai buvo turkai truputėlį nutolę, papačioje pabaigoje, kai nesportinė dary buvo, pavyzdžiui? Ne, nu, čia sportas, tie nervai vieną minutę taip, kitą taip, žodžiu. Bet tame ir yra tas pats gražumas, kad žaidi ir yra tas visas, plaukai šiaušiasi ir atsistoja, žodžiu. Tai šiaušiasi tie plaukai, ar ne? Tai žinoma. O kas atsitiko tam momentui, kai varžovas pakliuvo? Nu, iš tikrųjų, aš tikrai netyčia, nes jis man už rankos griebė ir aš traukiau, kaip pasakyti, ir jis labai arti stovėjo ir netyčia aš užkliučiau. Ir jiems geras draugas ir aš tikrai nenorėjau jam užvažiuoti. Ir jam pirnaido teko? Aš tikrai, žinok, nejaučiau, nes tiek rankos buvo ir jaučiau rankas, o aš tikrai ten nejaučiu, kur aš pakliuvau jam. Rimai, šiandien visiškai kitoks mačas negu vakar. Kiek veidų rinktinė iš viso turi? Gali žaisti ir greitai, žaibiškai, dabar toks lietas žaidimas, pozicinis. Įvairia pusiška rinktinė yra. Nu, šiandien žaidimas buvo labiau fizinis. Žodžiu, mums reikėjo adaptuotis. Ir, manau, komanda tai gerai padarė, adaptavusi į tą visą, žodžiu, kaip pasakyti, fizinį presingą.